ataka Voltersas pakabino kamuolį Brendonui Deiviso. Išsivaduoti Artūras Milaknis. Gera lietkabelio gynyba. Voltersas pataiko iš toli. Pažįstama Kauno komanda. Voltersas 2+1. Debilituojasi po tų kelių iš eilės nesėkmingų metimų amerikietis. Bet ir triukšmas Sido arenoje. Šiandien kur kas daugiau žiūrovų nei įprastoje. Voltersas. Vaitis kabinamas kamuolys ore. Koks derinys žemė oras. Demonstruoja aikštė šeimininkai. Voltersas prieš Simą Jasaitį. Tikrai netikėjau, kad bus tokios labai atkaklios rungtynės. Voltersas jo greitas perdimas Jankūnui pavirsta į 2 taškus su varžovo pražu. Vienas lietkabelio kovotas kamuolys puolime. Voltersas bando patraukti žalgirį į priekį ir daro sėkmingai amerikiečių tritaškį. Voltersas iškiša kamuolį Deivisui. Deivisas labai kietai stabdomas Mindaugo Kučo. Be galo malonu, kad peržiūrėjote iki galo. Sekite BCFLKL YouTube, Facebook ir Instagram'e.